Gerą vakarą, Betėvi, žiūrovai, sveiki, gyvi, mili bičiuliai. Visų šventųjų dieną BetSafeLKL priminimas pridėjo raumenų masės, 6 kilogramus po vasaros. Palatau, Pieno žvaigždės iš tolimo nuotolio. Sušinsko, sudėtingas, taiklus metimas. Lieka Pieno žvaigždės. Dar vienas. 3 iš 3. Mestas. Švariai prarastas kamuolys, kontratakoje Pieno žvaigždė su kiekybinė persvara, Lekūnas. Sola nuo galinės iki galinės. Nesuklydo, netikslus buvo perdavimas. Milutinovičius iš toli. Prienų krepšininkai. Tomas Lekūnas. Minetas atsitrauk. Lekūnas. Širimas į Lietuvos kraštą, Jogvinas pataiko ir pabėga Mirkovičius. Dar 2 taškai, 1 prieš 1. Maniga gynėsi, sakyčiau, beveik be priekaištų ir šokis. Dimža irgi gerai juda kamuolys. Pataiko Minetas, labai reikėjo šio tritaškio. Negali sakyti, kad Minetas metė beviltiškus metimus. Maniga atsako tuo pačiu. Raitas. Lekūnas nebenorėjo kibiau gintis. Domarkas atsako tuo pačiu. Žaidė. Atrodo 1-2. Karolis Kiedraitis. Geriausia turbūt opcija gynyboje. Kodėl Dimža nekėlo prie Mirkovičiaus? Gerai. Jeigu pavyktų sužaisti, bet užsikabint būtų galima. Pagaliau Minetas įveikia Raimondį. Petrilevičius liko su Domarku, nesužaidė pats. Andrėja Milutinovičius. Nuo įvykių Kanadėtis. Prasiveržimas, kairė ranka išvengia. Nepagavo kamuolio, nors perdavimas išties buvo neblogas. Žaibiška kontrataka ir Gadeliauskas savo metimas netaiklus, bet tai jau nekeičia esmės. Aidis Sirena fiksuojanti. Užtikrinta ir pelnyta Pieno žvaigždžių pergalė. Galutinis plykovas rezultatas 104–89 nugalėtojams. Lekūnas pelnė 19 taškų, tiek pat surinko Giedraitis, 18 Mirkovičius.